troškė? Išgėrėt viską, jau laukiat manęs, ne? Siupas kaip šalta, nežinau, čia skaitai tą socialinį tinklą, kurį nors ten vis pasakoj, kaip čia šilumos rekordai. Čia ankstyvas pavasaris, kaip čia tas, kaip čia anas. Man kaip šalta, taip šalta. Na, aš jau gal kai jau išeis tas video, tą savaitgalį ten pranašautus, kur iš čia bangas, rekordus, nu tikėkimės, nes dabar tai šalta. Saulė šviečia, bet tai tik tai saulė šviečia. Ir žiemą saulė šviečia. Nu, kuo dabar traukės, kuo dabar traukės? Nesitrauk, nesitrauk. Pasikūtinkim, biški. Biški pasak, ne, nesikūtinsam, nu gerai, ne, tai ne, ne, nu gerai. Einu pas karves, jos kūtinsis. A visom užtenka. Labai storus loknių. Kažkaip pasileido. Praip galit visas važiuk tau asmeniškai, būsiu tokį gerai. Nu, biški susivėlinu, nes tokios išalkusios. Bet Lurin sakė, neįt anksti, nes vakar kažkoks labai nepropvarcinkai didelis rolons buvo. Ne, tai aišku, už piemens yra daug skaniau. Yra daug skaniau už piemens. Tik už piemens yra skanus šiems ne prie, bet už. Nu gerai, gal jeigu čia bus taip šilta, kaip žada, gal pradės dykžolyte greičiau. Tas ankstyvas išėjimas turi labai daug savų minusų. Dėl to, kad taip, ten tie augaliukai, nu, perganimas. Jis gali būti ne tik tada, kai tu sugrįžti per anksti, bet ir kai per anksti išeini. Aišku, jeigu tu nuganai tą ankstyvą žolį ir ten paskui jinai visą sezoną turi galimybę atsigauti, tai gal nėra tai blogai, bet esmė perganimo tai yra ta, kad augalas naudoja arba fotosintezę augint lapelius, arba šaknų energiją augint lapelius. Tai dabar pavasarį naudoju šaknų energiją tam, kad užaugintos pirmus lapelius ir kai jie užaugs iki tam tikro lygio, tada jie pradės vykdyti fotosintezę. Ir kai jie pradės vykdyti fotosintezę, tada jie augins ir tuos lapelius ir, nu, ir šaknis atstatys. Tai vat perganimas yra tada, kada tu kada karvė nukanda lapelius, kurie auga iš šaknų energijos. Ir tai gali nutikti, kai tu ateini per anksti pavasarį į pievą, arba kai tu nuganai ir karvė neišvedi ir jos gali nuėst vėl tik pradėjusio ataugt žolį. Arba kai sugrįžti per anksti. Žodžiu, yra labai daug niuansų. Dėl to čia išgirdau tokį dalyką, kad darys Lietuvoje čia tokį bandymą intensyvaus ganimo ir jo įtaka šitam visam derliui, sakykime, žoliai, žolės kiekiai. Tai aš šitai žiūriu labai atsargiai, nes turbūt labai aiški metodologija, nes šiaip pasamdyti tiesiog piemenaitį, kuris pakilnos karves, kuris neturi suvokimo, kas yra ataugo žolė, nu paskui gali gauti visokių įdomių rezultatų, kurie neturės nieko bendro su realybė. Tai tas ir yra su visom tom studijom. Labai svarbu suprasti, kokią metodologiją naudodami jie darė tą studiją. Tai jo, tai čia sunkus yra dizainas tokio to intensyvaus ganimo, tai aš sakyčiau, yra baisiai sunkus dizainas ir viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko va, tas va, holistinis ganimas neturi tų studijų, tai dėl to, kad tai yra per daug kompleksinis dalykas, kas reiškia, kad yra labai daug visokių faktorių, kurios turi įtraukti vertint į tą studiją ir kuo daugiau tų vertinimų turi padaryti, tuo ta studija tampa labiau neįmanoma. Tai va. Tai kaip ją padaryti įmanoma, tada supaprastina labai. O tada gali su to supaprastinimu pamesti esmę. Tai va, reikia labai atsargiai. Paskui eini per visą LinkedIn'ą ir žiūri visas tas. Pasirodė nauja studija, kuri rodo, kad karvių ganimas neturi jokio teigiamo poveikio klimatui. Tik neigiamą.
Nu ir varo visi, dalinamas. O šiaip atrodo, kad visi tie žurnalai žmonės ir panašaus tipo nebetur skaitytojų, nes dabar visi skaito mokslinės publikacijas. Netikiu tom iš tikrųjų. Gal tu ten ir perskaitai abstraktą išvadas, ten dar biškį permeti tyriamąją dalį, bet kad čia visi gilinasi metodologijas. Netikiu ir niekada netikėsiu. Nes yra sudėtingas reikalas. Turi, turi turėti stiprų backgroundą, kad suprastum tas metodologijas, bet dabar čia atrodo visi labai protingi, visi skaito tas studijas. Aš tai dažniausiai skaitau mokslininkų, kurie parašė tas studijas, aprašymą apie tas studijas. Nu, arba ten kokį iš vis pasižiūri jo pristatymą tos studijos. Bet kad, nu nežinau, gal aš čia viena tokia durna. Gal visi kiti ten skaito labai išsamei viską. Nu, ko gero, kad aš durna. Bet jo, tai žodžiu, atsargiai vis tiek reikia. Žiūri jie mane, lauk, kad aš jiems ruloną atiduosiu. Bet žodžiu, šiandien supratau, kad paskutiniam video padariau klikbaitinę antraštę, nes parašiau žodį, ką pasėsi. Ir visiems įdomu, tada visi žiūri. Ne tik ištikimieji, kurie visada žiūri, bet ir kiti. Tai nieko nepasakiau ten. Nu ir niekam nepasidalinom normaliai. Nes iš tikrųjų nelabai aš ten matau, ko ten dalintas. Nu pirmiausia, tai mums nelabai aktualu. Ten nedos krypties ūkininkų paroda yra tikrai, nors ir buvo ten tų visų melžimų, ten dar kažko jau buvo, bet akivaizdžiai nedos ir ties ūkininkų šventė ten. Ir šiaip kažkaip nuvažiavau ten ir tokiom sutrikusiom nuotaikom išvažiavau, nes realiai atėjo suvokimas, kiek daug pinigų iš tikrųjų praein pro ūkininkų kišenės ir matomai, kiek nedaug jų nusileidžia jų kišenėse, užsilaiko, kitaip tariant. Nusėda tie pinigai visai kitur. Ir aš parašiau vakar apie tai postą Facebook'e ir gavau čia komentarą bendrai šnekant apie visus verslus, kad neva, tai visi jie ten turi 1% tą pelno maržą. Ir, nu, nežinau, ar tas žmogus rimtai. Ar man kažkaip kitaip viskas atrodo, nes aš užmušk mane, bet aš niekaip nepatikėsiu, kad ten buvusios įmonės turi tik 1% nuo pardavimo, kuris lieki jų kaip pelnas. Nu, niekaip nepatikėsiu. Nes panašu, kad tikrai gerai gyvena iš ūkininkų. Nežinau, ačiū, gal čia taip nėra, bet nu, man tai toks įspūdis susidarė. Ir nežinau, kodėl aš negaliu pasakyti to savo nuomonės. Nu, man tikrai atrodo, kad tas toks suvokimas, ir aišku, aš nekaltinu tų, kurie uždirbi iš tų ūkininkų. Čia yra ir ūkininkų dalis, nes nežinau, kodėl žmonės kažkaip nesuvokia, kad galima ir pelną didinti ir mažinant išlaidas. Bet jeigu mažins išlaidas, tai tu tada ekonomikai nepatrauklus esi. Ir tada tavo veiklos niekada ekonomika neskatins ir nefinansuos. Nes tu nekurstai ekonomikos. Tai aš taip kažkaip pat ir prisiminiau, kad čia mum kažkas rašė, kad tai ką čia jūsų tas karvis priau kažką, nu, tipo valgydamas tą žolę tada dar, kai ganėm sausio mėnesį. Tai jos kažką priauko, o svarbu yra ne tik. Bet dabar sen tas suvokimas, kad va, įdėsiu daug, uždirbsiu daug. Bet jeigu tu įdėsi daug, tai reiškia, kad tu išleisi daug, tavo išlaidos bus didelės. Ir dienos pabaigoj tas tavo pelnas bus nebūtinai didesnis už pavyzdžiui, mūsų, kur įdeda mažai, kur gal sugeneruoja mažiau, nu, tausime, produktą, ne, nu, kilogramų, iš to pačio buliaus. Bet mes įdedam labai mažai. Tai tas skirtumas tarp pajamų ir išlaidų gali gautis dienos pabaigoj, kad panašus, nu, aišku, aš nekalbu apie ten didelius, nu, ūkus, tai aš net, aišku, ne, bet jeigu paimt tokio pat dydžio ūkį, tai, nu, žodžiu, čia ekonomikos apmąstymai, bet kai ten visos įmonės buvusios šitoj parodoj turi 1% pelno maržą ir baisiai didelę konkurenciją,
Nu, nepatikėsiu aš niekaip, man kažkaip neišneš mano visi matomi vaizdiniai ir į tą rezultatą, tarpsime, į tą tokį suvokimą, kad čia 1% tik tais nu, pelno lieka, niekaip aš netikiu. Aš nesakau, kad tikrai nėra tam tokių, gal yra kas ten, kokias labai stambios įmonės, kurios eina per tą, sakykime, masto ekonomiką, parduodami kiekį uždirba, sugeneruoja pelną. Tai taip, aš tą suprantu, bet man nuostabiai atrodo ten N plus K įmonių pardavinėjančių traktorius ir padargus, nu tikrai N plus K. Ne tik tas, kur aš žinau, ten Massey Ferguson, ar ten John Deere'as, ar dar, nu jau tokie, sakykime, ne ūkininkam žinomi vardai. Ir šiaip pilna jų ten visokių ir vakar specialiai atsidariau statistiką, tai 2-3 metais buvo parduota 1236 nauji traktoriai. Ir N plus K įmonių išdalinkė tos 1-2-3-6 traktorius. Ir kad ten po porą šimtų pardavimų traktorių ir čia 1% pelno jom užtenka išgyventi. Nu, nežinau. Man atrodo kažkaip, kad ne. Nu, žodžiu, bet čia yra nuomonė ir aš ją galiu reikšti ir nebūtinai turiu pagrysti. Čia irgi toks yra niuansas, kur kažkaip žmonės pamiršti, kad aš turiu teisę reikšti savo nuomonę. Ir nebūtinai turiu faktus pateikinę, tiesiog, va tokia man, toks įspūdis man susidaro, nu ir aš juo pasidalinu. Jums jis gali surezonuoti arba ne. Gana čia pliurk nesąmonės ir skaičiuoti svetimus pinigus. Reik tiesiog daryti tai, ką darai. Tai va, žodžiu, baigiam jau čia ant kalno tos rulonus sušėti. Ir dar kartą parodysiu, dėl ko mes čia norim tais rulonais uždengtą žemę, nes va, turim tokį reikalą. Va. Mažai čia yra gyvybės ir noris užsidengti. Užsidengtą žemę, nes čia yra pagrindinis principas, kad žemė nebūtų plika. Gerai, viskas, jau lauk lygiai, aš tokį nesuosiu, nesąmonėm užsiemu. Įdomu bus dar paskaičiuoti, iš tikrųjų, aišku, bus gana sudėtinga, nes buvo visokie ir sujungtas, ir atjungtas, ir tik buli, ir tik vienas karvės kitas. Bet šiaip, vat, kadangi yra šienas iš nu, šito ploto, tai paskaičiuoti, kiek gyvūnų išlaikė šitie hektarai. Nes realiai šitas, nu, šitas plotas yra vienintelis, kurį mes nuoširdžiai intensyvaus ganimo metodu darom. Visi kiti turi kažkokių niuansų ir išimčių. Tai vat, pasižiūrėti ir pasiskaičiuoti šiemet ir pasiskaičiuoti kitais metais. Ir ar nu, pagal idėją turėtų didėti. Nu, jeigu žemė gerėja, tada žolės užaugina daugiau, tai tada tas pats žemės plotas gali išlaikyti daugiau gyvūnų. Bet aišku, čia daug variacijų yra, tas gyvūnas suaugus karvė ar mažas vaikas, nu taip, yra daug niuansų, bet nu bent jau preliminariai. Ne, aš pasirinkau tokią tendenciją, kad aš tiesiog nenoriu būti atpažįstama, kadangi planuoju būti didelė YouTube žvaigždė, tai tiesiog noriu eiti ramiai gatvėse. Nebent pakalbėsiu ir iš balsą atpažins. Niekas nežino, kas jis ten. Tai šiuo, niekas nežino. Taip, nuvažiau, ką pasėsi ir galvau visiais prašyti mano autografų. O pasirodo, niekas nepažįst. Ne, jokauju, negalvau taip. Biški. Ne, nežinau, kažkaip, kad pradžioje iš tikrųjų pirmose video tai būdavo, kad ir tu biški filmuodavai. Pačius pirmus. Nu, ne, nu taip prasme, ir ne pačius pirmus, ir paskui kažkaip būdavo, kad ir vienas, ir kits pafilmuoja. O paskui, ten yra. O paskui Laurins kažkaip jisai mėgst visus darbus deleguoti kitiem. Ta prasme. Nu, ta pačia prasme, vienintelė kokia tik yra. Mėgst deleguoti, ne, aš tik pradėjau, po to perdavau. Tai gerai, tai čia yra darbo delegavimas kitam. Nu, tai va, ir kažkaip galas taip, kad tik aš filmuoju, o aš tikrai šiuolaikiniais trendais, kaip čia pasakyti,
prieš kamerą, kaip bežiūrė nesimaivysiu. Bliama, kaip negali iš tikrųjų taip sakyti, nes paskui pradėsiu ir man kas nors ištrauk šitą video ir prikiš. Šortą. Nu, jo. Ir prikiš, tai... Ne, bet man labai nepatinka šiuolaikinis konceptas, tie selfie, tie maivimaisi prieš tą kamerą. Tas toksai man narcicizmas yra žiūrėjimas, tas į save. Nežinau. Kažkaip... Aišku, va, Laurins galėtų irgi kada nors pafilmuoti. Bet tada ir aš turiu nemontuoti. Nes jeigu aš montuosiu, aš nepatiksiu savo, tada aš nebe... Ir aš turiu tada sudėti, nes tada... O Laurins tikrai nemontuos to video. Aš buvo anksčiau, kai aš darydavau, tai tu ir būdavai ten, nes aš darydavau. Na. Ir tada aš negalėdavau pasirinkti, ar aš čia patinku savo ar ne. O kadangi dažniausiai aš savo nepatinku, tai gaunas, kad visą kontentą su manim mesantį tenka ištrinti. Tai tada gaunas, kad nebėra ką dėti. Oho. Oho, koks urs. Taigi einu atgal aptvėrus naują ganyklą. Ir girdžiu, miškas šlamena. Nei aš jam rodžiau, nei aš jas kviečiau, bet jos surado. Va, kokia įspūdinga žemė. Turim samanas, turim pušykės. Labai gera žemė. Tikrai galim mokėti 5000 už hektarą. Tikrai. Jo, čia tai 5000 ne iš oro. Žodžiu, bet nebe šita žemė. Šiaip čia tokia... Gan sakyčiau visai dabar populiari ūkininkė, vienam podcast'e, girdėjau, nu, pamačiau reelsą žodžiu, sako, nu, Lietuvoje fainiai yra tas, kad net nepaveldėjų žemio, galima vis tiek tapti ūkininku. Nu, nežinau, paimt žemę, sakykim, normalią, už normalią kainą, nu, nelabai. O tas paimt žemę, man atrodo, tai tu bet kurioj šaly ir Olandijai gali nusipirkti žemę, čia tik pinigų klausimas yra. Bet, nu, pavyzdžiui, tu norėtų mokyti 5000 už hektarą, bet va čia va, hektars yra ir jis kainuoja 5000. Nu, nesąmonė, ne? Nesąmonė. Nu, 1500, nu, 2000. Viskas, ką gali mokėti, ne? Bet aš tokia su mane parduot. Nu, jo. Mums tai labai sunkiai sekas praplėsti savo hektarus. Labai, labai sunkiai. Dar šiandien kaip tik su vienu kosmonautu kalbėjau, kuris už panašią žemę irgi nori 5000, nežinau. Nu čia, matyt, yra auksinė taisyklė, kad kai parduot visada atrodo per mažai, kai pirkti visada atrodo per daug, nu bet... Nu, bet vis tiek kažkaip, nežinau. Tai va, o dabar mes čia ką darom, tai iš tikrųjų gal ir nelabai gerai darom. Dabar šitą karvę overgrazing, pergamą, ne, nusilpnina augalo šaknis. Bet jeigu augalas yra toks, lendrūnas, tai gal labai gerai, jeigu jo susilpnins to augalo šaknis. Gal visai nieko? Aišku, jeigu kur gražesnė yra... Nu, tramplė, nebekviesk čia visų. Nėr čia tie ką įsk, čia visas kvies. Nu, žodžiu. Tai kažkaip čia kadangi labai prasta žemė ir labai, labai tokios, nu, vyrauja tas lendrūnas. O lendrūno ypatybė yra ta, kad va dabar, kai yra išlindę tie šviežus tokie, tai jos dar jos praskabys, sakykim, nu, pakandžios. Paskui jis įauga ir viskas, jis ar šiuštus pasidaro, ar nebeskanus ir viskas, jinai jo nebėjas. Tai mes visada kažkaip pradžiui sezoną nuganom, nors ir puikiai suvokiam, kad tai yra, nu, telpa po to perganimo, to overgrazinimo savoką, bet, nu, man atrodo, kontekstas irgi yra svarbus, kad gal ir gerai tokį overgrazinti, nes, nu, nuimsi va šitos peraugusius, na, atidarysi žemę, gal biškai kažkas galės sudygti, vat, grinai, tuo metu, kai pradeda dykti. Bet šiaip tai jau, iš tikrųjų, jeigu čia Velykas duos šilumos ir biškai kelias dienas jos duos, tai galbūt mažulės, ką greitų metų išeisim. Aišku, paskui gali tekti sugrįžti.
Tai va, dėl to ir stengiamas pirmą prie namų išeiti, o jau tas tolimasis išeiti jau, kai jau, nu, jau kai verta yra išeiti. Šiaip pirmą kartą sužinojau, kad kovo 25 dieną yra ne tik gandrinės, bet ir gyvačių pabudimo šventė. Ten ir bičių, nu, tai bitės dar kaip bitės, bet gyvačių pabudimo šventė. Tai dabar jau, kai einu per pievas, biški baisu yra. Dar kai su kroksiukais, tai nu labai, kažkaip aš nemėgstu tų šliužų ir varlių ir visokių padarų, kaip ten sakė, per geltonų plytų kelią. Tai varlių gal mėgstu, bet jau gyvačių, tai jau pamatau kokį urvelį ir galvoju, kad čia ten gyvatė gyvena ar negyvena. Nu, bet gal ne. Ką, pančkutė? Gerai, ne?